Gerą vakarą, mėly BetSafe, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis šiandieną keliaujame į Prienus. Kaip šiandieną gynyboje atrodys? Šis krepšininkas rungtyniaujantis ir Didžiosios Britanijos rinktinėje, o čia jis turi dar vieną šansą šios atakos metu. O kas tik tris taškalius? Pelnio Žalgiris ir trys virsta penkiais. Puikiai kabina kamuolį. Tomas Gaidamavičius tiesiog nesuteikdavo ją minučių. Jogminas veido į krepšį ir du. Justino Jogmino taškai. Išventė pergalės, tačiau ne visi mačiai buvo lengvi. Tarkim Kaune, vos šešiais taškais sugebėjo laimėti Žalgiriečio 86. Žalgiris, Lekavičius. Nesuspėjo laiko atlikti metimo Žalgirio komandos gynėjas, bet Kauno klubas nepatenkintas tuo, kad laikas buvo paleistas. Lekavičius Heisui ir čia jau Kevariusas Heisas pasiima. Buvo 4-9. Po pirmojo rungtynių kėlinio Butkevičius subedžioja šį perdavimą Tayloras su Arnu. Opa, gražiai. Autoris netikslus. Neturiu ir šiandien. Kol kas sunkiai sekasi rinktis taškus. Dvi baudas pataikė jis, o čia kitoje aikštės pusėje 2+2. Sekasi šiandieną. Darvydas. Ir Justinas Jogminas laisvų epizodų turėtų jis. O čia Kilė Polonara vėl. Antrą kartą. Viljamsas prieš Birutį. Sykį. Nugarą įveikė jis Laurino gynybą. Jogėlą. Iš trijų taškų zonos ir jeigu. Planovas. Lukošiūnas dar vieną progą jam. Ir pataikė pirmą, pataikė to ir antrąjį. Vidina savo atotrukį nuo varžovų Žalgiris. Andersonas. Štai čia yra Kainas Andersonas. Toks, kokį yra įpratę. Manau, Žalgiriui šiuose rungtynėse labiausiai norėtųsi, kad štai šis vyrukas pagautų savo į ritmą, pataiko dabar Padri Mūrų už savo kapitoną ir teigia, kad na, jokios kritikos. Edgaro Ulanovo atžvilgių būti tiesiog net ir nelabai gali, kai žaidėjas traukia komandą. Minutė 30. Butkevičius laisvas iš trijų taškų zonos ir Arno Butkevičiaus tritaškais. Su kamuoliu kėlinio pradžia. Žalgirio ekipoje aštrusio perdavimas Arnui Butkevičiui tarsi peiliu perpjauta. Giedraitis. Minša. Iš trijų taškų zonos vėl gera proga, vėl žalgiriečiai tiesiog. Bus labai labai įdomu, daug mačių suintensyvėjęs tvarkaraštis prieš sezono pabaigą. Oi, Kevariusas Heisas. Čia atako skriptų žalgiriečiai, Tayloras baigintis atakai skirtam laikui, metą ir pataiko, tritaškį. 2-2, Ulanovas su Heisu ir Kevariusas Heisas nori perrašyti gražiai. Klubas jau atakos panašų nerengs, užtikrinti. Žalgiris iškovoja dar vieną pergalę Lietuvos krepšinio lygoje, sutvirtina savo pozicijas.